Viena šeima, ta, kuri pas mus gyvena, jie vis galvoja, kaip jie greitai galės grįžti, o kita šeima, jinai jau apsisprendė ir jie liks Lietuvoje. Aš šneku ir man iškart gerklė toks kamuolys stoja, nes aš mačiau jų akis, kai jie atvažiavo. Karas iškelia ne tik savo didvyrius, bet ir savus idiotus parodo. Tai daro žmonės, kurie dainuoja neva patriotinės dainas, kaip Gytis Paškevičius. Ir sūnus jo komentuoja, kad čia visa tai kartoniniai dalykai, kad aktoriai miršta po 3 kartus ir taip toliau. Jis dvasios ubagas yra. Kaip ir tėvas, kuris tokį ubagą dvasios išauklėjo. Kaip turi būti smegenys atsilupusios? Tas pats Selas, tas pats Darius Mickus, Juozas Statkevičius. Tai man tiesiog šlykštu, kad jie yra. Sveiki, mėlėjai, čia laida Pasikalbėkim. Ir šiandien mano pašnekovas labai žinomas žmogus, labai populiarus visoje Lietuvoje, kurio vardą ir pavardę išgirdus, manau, kad nereikia plačiau pristatinėti. Tai Arūnas Valinskas. Sveiki, Arūnai. Sveiki, sveiki, mėly žiūrovai, sveiki. Jau kuris laikas turbūt nėra žmogaus, nei vieno žmogaus, kuris negalvotų apie tai, kas vyksta Ukrainoje, negalvotų apie tai, kas vyksta ir Lietuvoje, ir iš tiesų konkrečiai jūs ir jūsų žmona Inga esat tiesiogiai susidūrę su nuo karo bėgančiais ukrainiečiais. Jūsų namuose apsigyveno moteris su 2 vaikučiais, kitam jūsų būste dar viena ukrainietė su 2 vaikučiais. Taip. Tai papasakokit, kaip apskritai jūs apsisprendėte priimti pabėgėlius? Čia net nebuvo ką spręsti. Mes apskritai su Inga sutarę, kad iš karto mes užpildėm tą stiprus kartu ir kad galim priglausti 2 šeimas. Bet mes buvom nusprendę to dalyko net nelabai viešint, bet po to paskambino Edmundas Jakilaitis, sako, žinok, reikia viešinti tą dalyką vien todėl, kad jūsų pavyzdžio ir tų jau žmonių, kurie priglaudė, atsirastų daugiau. Nes, žinot, karas vyksta Ukrainoje, bet kariaujam ir mes. Tiksliau, jie kariauja už mus. Ir čia labai paprastas dalykas. Tie vyrai atvežė savo šeimas iki sienos. Kiti perėmė pavežėjo iki Lietuvos, tiesiai iki mūsų. O jie grįžo su ginklu kovot. Tai yra du vyrai, kurie yra ramus dėl savo šeimų, dėl savo žmonų, dėl savo sūnų, dėl vaikų. Ir jiems rūpi tik vienas galvoj, kaip kuo daugiau sunaikinti okupantų. Kokios tos jūsų šeimos? Ką jūs galite apie jas papasakoti? Labai panašios ir labai skirtingos, nes yra mama su 2 vaikučiais. Vienam 1,5 metų, kitam 12. Kitoje šeimoje 1,5 ir 15. Aha, tai 2 mažiukai ir 2 paaugliai. Taip, taip. Jos pakankamai panašios, nes tie siaubai, kurie, aš šneku ir man iškart gerklė toks kamuolys stoja, nes aš mačiau jų akis, kai jie atvažiavo. Ir turbūt tenka žiūrėti per nacionalinę geografiją, ne, kai rodo, sakysim, mama beždžionė su mažiuku vaikiuku. Įsikibęs į mamą, nes jinai yra jo gyvenimas, garantas, ne tik kad maitina, bet ir saugo ir prižiūri. Tai tie mažieji vaikai, kurie atvažiavo, jie lygiai taip pat atrodė, jie negalėjo nulipti nuo rankų, nes jie atvažiavo iš to siaubo ir jie tiesiog tas, būdavo mama padeda tą mažylį kažkur, tik nueina iš karto prasideda rėkimas ir bėgimas. Ir tai yra tiesiog, tai yra iš gamtos tuota. Viena šeima, ta, kuri pas mus gyvena, jie vis galvoja, kaip jie greitai galės grįžti, sako, gal, na čia gal kiek čia struks, 3-4 savaitės, gal 2 mėnesiai. Sakau, jūs nebūkit tokie optimistai, aš nenoriu jūsų negąsdinti, bet čia yra kur kas baisesnis dalykas. O kita šeima, jinai jau apsisprendė ir jie liks Lietuvoje. Jie jau leidžia šaknis, jie ieškosi darbų, ne šiaip laikinų, o kad galėtų ir būtą nuomuoti, paskui galvos, kaip čia įsikurt, ir jie galvoja jau čia likti. Tai va tokie dvejopi.
Buvo ir kitas dalykas, kad pas mus turėjo atvažiuoti dar viena šeima, tiksliau su šita, kur pas mus gyvena, turėjo atvažiuoti ne 3, o 5 žmonės, bet jie net važiavo, nes vyras, jis irgi perėjo sieną, jis pabėgo iš šalies kartu su jais ir mes pasakėm, kad mes jūsų nepriimsim. Bet nepriimti dėl to būtent vyro tokio sprendimo? Mes turėjom priimti šeimas, tas moteris su vaikais, bet dar priimti ir tą vyriškį, kuris tiesiog pasitraukė, pabėgo iš šalies, na, čia jau šiek tiek tam tikri moraliniai dalykai ir mes atsisakėm jums. Jums jie nesuprantami, ar ne? Netitiko jūsų moralinio ir vertybinio kompaso. Taip. Tai vat tokie, o šiaip tai, nu ką, ta kasdienybė tokia, visą laiką stengiasi jam pasakyti, nežiūrėkit jūs, jie susirado tarp tų mūsų daugybės programų ukrainietišką. O ten tas vaizdas, ta nuotaika, tas karo atėjimas į namus, sakau, nu kam jūs ir save traumuojat ir vaikams, jeigu reikia santrauką, aš jums pasakysiu, bet nejunkit, įjunkit ten kokį nors ten kid zone arba tegul jie mokosi anglų kalbos žiūrėdami multikus. Tai mačiau, kad paklausė, jau dabar jau nebejungė tų visų. Kad jis tai nebūtų tam informaciniam sraute, nes tai tikrai nepadeda ir atsipalaiduoti ir bent kažkiek nukreipti mintis nuo karo siaubų. Nes reikia tiesiog padaryti taip, kad jie kuo greičiau pradėtų užsiminėti tais kasdieniškais darbais. Dabar vyresnėlis, kur pas mus gyvena, jisai, mes bandėm jį į Balsių gimnaziją įtaisyti, aš noriu patiekoti administracijai, kad mielai sutiko, bet jie apsisprendė, kad tą mokyklą, kur jisai lankė Ukrainoje, jie turi nuotolinės pamokas. Ir jis nuotoliu mokosi, ta pačia ukrainiečių kalba, viskas ten, žodžiu, jie susitvarko tą gyvenimą, tokį kasdienį, nors tą įtampą, aš suprantu, kad mama kasdien, jeigu ne po kelis kartus skambinasi vyrui, jie yra iš centrinės Ukrainos ir ten kol kas nebuvo, bet jeigu jie pradėjo Lvovą bombarduoti, tai praktiškai tu visoje Ukrainoje esi nesaugus ir tu nežinia, kas, kur ir kada nutiks. Tai jie susiskambina, kol kas ten, bent jau namai sveiki. Tai abiejų moterų vyrai, kaip suprantu, šiuo metu dar yra sveiki, gyvi ir pakankamai saugus, kiek gali būti saugus toj aplinkoje, ar ne, kuri keičiasi iš tikrųjų kasdieną ir galima sakyti net kas valandą. Man niekas taip nekelia malonumo, kaip žiūrėti kadrus, kur nufilmuoti sunaikinti rusų tankai, šarvuočiai ir ten tos kolonos visos yra tiesiog medus širdžiai, bet kai supranti, kad šiuo metu mes kalbamės, o tam pačiam ir Kijeve, ir Mariupolį, kol kas, kol kalbam, jis ten yra neužimtas, ten vyksta tiesiog labai atkaklus mūšiai. Ir man pats baisiausias dalykas, kuris nesinorėtų galvoti, kad jis apskritai egzistuoja, bet jis realiai yra. Tai yra taikių namų bombardavimas ir apšaudimas raketomis. Nei iš jo, nei iš to. Tu gyveni, įsivaizduok, tu gyveni savo namuose ir tau atlikia raketą ir nieko nebelieka. Ir tavęs nelieka. Viskas. Tai kai tu suvoki, kokiam realiai pasaulyje mes gyvenam 21 amžiuje, 22 metais, tai atrodo, kad to negali būti. Mes turime beprotį su branduliniais ginklais ir tas beprotis tikrai jis nesustos, kol mes jo nesustabdysim. Tai laikas stabdyti dabar. Ir iš tiesų, Arūnai, vat kartais tas naratyvas skamba toks, ar ne, kad na, Ukraina nėra NATO narė, jinai nėra Europos Sąjungos narė. Mes dabar esam NATO, mes esam saugus ir yra tikrai labai daug žmonių, kurie na, tarsi savotiškai užmigę ant laurų, ar ne, ir galbūt ir nereikia čia tos panikos kurstyti ir sakyti, kad mes čia tikrai esam grėsmiai, bet kartu ir turim suvokti, kad na, vis tiek reikia saugotis ir reikia blaiviai žiūrėti tuos dalykus. Labai paprastas nuvalkytas posakis, tas, kas nemaitina savos kariuomenės, maitina svetimą. Tai mes turim būti pasiruošę visi gintis, tai turi būti ne tik mūsų ten tam tikras procentas BVP skiriamas, ten dabar jau beveik 2,5% Seimas pritarė, bet turi būti visuomenės nepakantumas ir pasiruošimas agresijai ir pasiryžimas kovoti.
nes jeigu mes patys nesiginsim, mūsų niekas neapgins. Jeigu mes nekovosim patys, čia nereiks svajoti, kad šitot mes nesam NATO ir laisvė nėra duotybė. Laisvė tik duoda galimybę už ją kovoti ir pareigą už ją kovoti ir išsaugoti. Tai jeigu mes tą dalyką suvokiam ir dabar, man labai įdomu, kur dabar dingo visi, kurie aiškino, ypač politikai, pavardėm neminėsiu, bet žmonės atsirinks. Tie, kurie net apsiputoja, reikia, kad konservatoriai čia visus gardina, rusai puola, kad jie yra karo partija. Aš tikrai ne už konservatorius, nei už vieną kitą politinę jėgą, bet tie žmonės dėja, jie mąstė blaiviai. Labai makabriška mintis, aišku, prie visų karo baisybių vis dėlto yra viena teigiama pusė. Mes sužinome ne tik savo didvyrius, bet ir savo idiotus, kuriuos mes pažįstam. Ir leidžia išsigryninti tam tikroms vertybėms. Ir dabar galim tiesiog, užjausdami Ukrainą, jos piliečius, bet dėl aukų, kurios nesiliauja, bet galim pasidžiaugti, kad ši karo ugnis sulydė juos į vieną lydinį kaip tautą, kaip Ukraina, kaip valstybė. Ten dabar nėra rusų ar ukrainiečių, kurie turi pasus Ukrainos. Ten yra Ukraina viena. Ir tai, ko nenorėjo Putinas, jis tai padarė. Kitas dalykas, kad neįmanoma pavergti tautos, kuri turi 40 milijonų laisvės norinčių žmonių. Kažkaip pamiršo Napoleono pamokas dabar šitas jų bandytas vadas. Napoleonas, kai traukėsi, labai labai taip apgailestaudamas pasakė, jeigu aš būčiau turėjęs kazokus, aš būčiau laimėjęs šį karą. Tai būtent tie kazokai, tai Ukraina ir yra tie kazokai, laisvė mylinti žmonės, ir ta dvasia kazokų, jinai yra gyva juose. Ir jeigu jie galvojo, kad čia ateis ir pasitiks su gėlėm duona ir druska, tai jos pasitiko su ugnim ir švinu. Ir tikrai mes privalome duoti jiems tiek ginklų, kiek jie prašo ir daugiau. Nes jie mūsų ginklais savo gyvybėm kovoja už mus. Ir ar mes pakankamai duodam tų ginklų, Arūnai? Kaip jums atrodo? Ar visgi kažkur kažkas kažką stabdo ir dėl ko? Manau, kad dabar pajudėjo tikrai tiek, kiek reikia. Aišku, ginklų niekuomet nebūna per daug. Ir aš manau ir net neabejoju, kad pagrindiniai srautai yra neviešinami, nes tai yra tiesiog karas ir tai yra savotiška paslaptis. Tai yra jautri informacija kitai pusiai. Tuo labiau, kad jau pagrasino, kad tie visi konvojai bus naikinami. Ir problema ta, kad rusų resursai yra riboti, o NATO turi tiek ginklų, kiek gali tiekti, praktiškai yra neribotas resursas. Ir gali, kad svarbiausia, kad ta srovė nenutrūktų. Na, jūs tikrai esat žmogus, kuris nevyniojot žodžių į vatą ir dažnai sakot tai, kaip galvojat ir kaip matot. Ir būtent jūs buvot tas viešas žmogus, kuris garsiai pasakė, kad tie, kurie kalba nesąmonės, švelniai tariant apie karą Ukrainoje, jie turėtų būti, na, nubausti. Tai reiškia, kad atriboti nuo įvairiausių renginių, laidų, ar ne, ir tie žmonės yra atlikėjai, tai ir Selas, ir Gytis Paškevičius, ir Rebel Heart lyderis, Darius Mickus, ar ne, ir tas pats Statkevičius, ir aktorius Žilvinas Stratas, jūs ką galvojat apie tų žmonių kalbas? Aš nenorėčiau apie juos nieko galvoti, bet dėja, aš esu priverstas tai daryti. Aš sakiau, kad karas iškelia ne tik savo didvyrius, bet ir savus idiotus parodo. Ir šitoj vietoj nėra pasakymo, žiūrėkit, yra žodžio laisvė, yra čia demokratija, yra karas. Yra karas ir tu kare užimi vieną poziciją arba kitą. Tu negali stovėti tarp pusių, kurio šaudosi ir aiškiai, žiūrėkit, gal pasikalbėkim, karas jau vyksta, pasikalbėjimai jau baigėsi ir jų net nenorėjo viena pusė, nes jie iš anksto buvo suplanavę, kad jie eis žudyti, eis kariauti ir tie, kurie neigia karą arba aiškina, kad tai klastotės, jie stoja žudikų pusėn. Kitas dalykas, jie kenkia mūsų šaliai, nes niekam nepaslaptis, mes esame
kiti. Lenkija, Lietuva, Latvija, Estija, mes esame tie kiti, pas kuriuos ateis karas, jeigu nesustabdysim. Todėl jo neigimas turėtų būti prilyginamas kaip ir nusikaltimui, kaip okupacijos neigimui, kaip nacistinės arba sovietinės simbolikos platinimui ir taip toliau. Netgi abejojimas tokiais dalykais, jis yra praktiškai agresoriaus palaikymas, pritarimas karui ir karo kurstimas. Ir kai tai daro žmonės, kurie dainuoja neva patriotinės dainas, kaip Gytis Paškevičius, mano kraštas, ir ten net tokios eilutės, kaip išsaugot tavo vardą vaikuose. Tai šitas dalykas, kad ir sūnus jo komentuoja, kad čia visa tai kartoniniai dalykai, kad aktoriai miršta po 3 kartus ir taip toliau, kad visa tai yra surežisuota ir nufilmuota. Tai yra aktoriai ir dar prideda, kad ir Bostonio sprogimo atveju tai buvo irgi aktoriai. Ir tai yra parašyta. O jis prisistato dvasios mokytojas. Jis dvasios ubagas yra. Kaip ir tėvas, kuris tokį ubagą dvasios išauklėjo. Ir aš suprantu selas. Ten smegenys prauostytos, vis ten kažką užsimedęs, kažkur ten sėdi, nežinau, Ispanijoje dar kažkur alų gurkšnoja ir ten pasako kažkokią nesąmonę. Irgi ten, nu ten, tipo, čia pasaulio apsivalymas. Norėčiau aš jį sutikti šiaip jau. Tai čia gerai, gal impulsyvumas, jo durnumas, jis neatleidžiamas. Bet čia pažiūrėkit. Gyčiui 60 metų buvo pernai, ne? Jis perskaito savo sūnaus komentarą. Ir jisai po juo sąmoningai, 60 metų dėdas, reiškia, jis ir rašo. Taip pasaulyje, jis pritarė sūnui, nes pasaulyje yra daug melo. Tai kaip turi būti smegenys atsilupusios? Kokiam laukia informaciniam jie turi gyventi, kad yra visiška vata, visiška, ne tik smegenys, bet ir širdis, suvokimas apie šalį, apie Lietuvą. Tai yra kažkas baisaus. Tai aš manau, kad visuomenė, jeigu jie mano, kad jie turi teisę taip kalbėti, aš manau, kad aš turiu teisę apie juos taip pat galvoti, kalbėti ir parodyti. Ir aš labai džiaugiuosi, kad didžioji dalis, na, dabar plaukia iš suvaldybių atsakymai, mes kreipiamės į visą 60, kad jie neplanuoja ir niekada neplanuos suteikti koncertinių erdvių, vat būtent tiems veikėjams ir visiems kitiems, kurie pasisakys panašiai apie vykstantį Ukrainoje karą. Tai pat ir radio stotis, aš kreipiausi į visas didžiasias transliuotojas, atsisakė transliuoti ir selo muziką, ir tą patį Gytį Paškevičių, ir Rebel Gatus, ir kai tu tavęs negroja, tave pamiršta, ir tu negauni autorinių, tai kur tu čia dabar dar spėsi koncertuoti, kita vertus, žmonių teisė yra pasirinkti ateity, ar reikia eiti į tokio žmogaus koncertus, net jeigu ir viešins. Bet aš turiu pasakyti dar vieną dalyką. Jeigu, tarkim, bet kuris kanalas įsileis, ten, sakysim, kad ir Gyčio Paškevičiaus, ar Selo, ar Rebel Gatų koncertų, būsimo koncerto anonsus, reklamą, aš iš tavo pinigų užsakysiu reklamą, kur bus sudėti žuvusių Ukrainoje sudaužytų, reiškia, miestų vaizdai su žuvusiais vaikais. Ir aš įdėsiu veidę to žmogaus, į kurio koncertais ruošiatės eiti. Ir jis pasakė, kad tai yra aktoriai. Pažiūrėsim, kiek žmonių eis. Arūnai, bet jūs, na, vis tiek, ko gero, per savo visą profesinę veiklą esat ne kartą su Gyčiu susidūręs, ar ne, ir asmeniškai bendravęs. Na, turbūt, nežinau, klausti, ar jūs pastebėjot kažką jo elgesyje, ar jo kažkokiuose pasisakymuose tokio, na, švelniai tariant, prorusiškumo, nežinau, bet ar bandėt po visų šitų dalykų su juo kalbėtis? Aš prieš rašydamas savo komentarą ir kreipimąsi, aš jam skambinau ir Rugiliai, jo žmonai, kur yra ir jo, ir to pačiu ir vadybininkė. Jie turi mano telefoną įsivedę, bet jie matė ir nekėlė. Tai aš nevažiuosiu ten pas juos pasibelsti. Aš bandžiau prisibelsti ne į jų duris, aš bandžiau prisibelsti į jų smegenis ir sielas ir paklausti, Gyti, tu tikrai manai taip, kaip tavo šitas dvasios ubagas sūnus? Tu pritari jam?
Bet aš negalėjau šitą klausimą paklausti. Todėl aš jį paviešinau ir paklausiau. Jeigu visuomenė taip pat pasiklausė pati savęs, ar ateity šito Dainiaus dainos jau tokios labai ir patriotinės, kai jis aiškina, kad tie, kurie kovoja už mus, yra aktoriai, nes tai yra nesąmonė, nes to nėra. Tu gali gyventi Rusijoje, tu gali gyventi Šiaurės Korėjoje, kur yra labai kryptinga informacija dozuojama arba iškreipiama, bet tu gyveni Europoje. Tu turi internetą, tu turi televiziją, visą kitą. Ir tu neatsirenki, kaip yra. Tai vienintelis dalykas, ką aš žinau, galiu pasakyti apie Gyčio tą prorusiškumą, tai čia atskira kalba būtų, bet jis, aš esu pastebėjęs, jis labai nekentė ukrainiečių. Jam jau visą laiką buvo tokie chacholai. Tai šitą aš esu pastebėjęs, nežinau, ar kariuomeniai ten jis turėjo kažkokių problemų ir konflikto, dar kažkokių nuoskaudų, bet tai yra, aš šitą žinau. Bet tu gali kažkaip, nu, gal ten kažkas tave, ten kažkas nutiko kariuomeniai, dar kažkur, bet kaip tu gali neigti, kad vyksta, kad žudomi vaikai, kurių virš 100 gerokai, kur griuvėsiuose žūsta, miršta moteris, pranešti, kad kaip durnelis šitas iš Rebelgrado Darius Miskus, kad Mariupelio gimdymo namų šitas bombardavimas buvo surežisuotas aktorių darbas ir ten viskas čia nufilmuoja. Influenceris vaidino Ješčios. Man netilpa galvoj. Tai aš savo nuomonę turėsiu ir visus šituos Kremliui naudingus idiotus mes visą laiką viešinsim, kreipsimės į žmonę, kad jie suprastų, kas yra kas. Ir pažiūrėsime. Ateis laikas koncertuoti. Bet iš tiesų galvojant, vat, pavyzdžiui, jaunesni žmonės, ar ne, galbūt jie daug dalykų nesupranta, jie neprisimena, daug ką sužino iš filmų, istorijos vadovėlių, ar ne. Tai galbūt dar kažkuria prasme nepateisinti, bet suprasti jų tą tokį, na, nesuvokimą, pasimetimą tarp informacijos, iš esmės galima, bet vyresnės kartos žmonės, kurie tikrai prisimena labai daug ir kurie netgi savo kailiu yra patyrę tą pačią sovietinę okupaciją ir gyvenę Sovietų Sąjungoje. Kodėl pas juos neįvyksta tas trumpas sujungimas? Ir kas įtakoja tokį persivertimą? Aš manau, kad čia nebuvo persivertimas. Čia buvo tiesiog iškilimas į paviršių tos vatos, kuri visą laiką ir buvo. O čia yra didžiausia problema. Kiek mes turime tų visų apsimetėlių patriotinių dainininkų, kuriems ta tėvynė yra tik tais vieta, kur tu gauni pinigus. Ir jeigu nedaug dėvė ateitų tokia situacija kaip Ukrainoje dabar, aš nebejoju, kad jie okupantus pasitiktų su duona ir druska ir netgi koncertuotų jiems su didžiuliu malonumu. Labai daug sakydavo, kad Galkinas yra prorusiškas, proputiniškas ir taip toliau, taip. Net jis, kadangi koncertavo Kryme, tai jis buvo persona non grata Ukrainoje. Ir mane nustebino, kai jis pasakė teisybę, kad čia yra karas, kad yra, ir jį, aišku, jie iš karto išvyko iš šalies, bet jie užėmė pilietinę poziciją. Jie užėmė pilietinę poziciją ir jie tai pasakė. Aišku, jie turėjo bėgti, bet yra daug žmonių, kurie yra pasilikę, bet ir anksčiau jie tai darė. Aš, pavyzdžiui, žaviuosi mašiną vremenį lyderiu Andrėjų Makarevičium, kuris visą laiką sakė, nebijojo ir dabar tą patį sako. Tai kiek aš žaviuosi jais, kaip rusų tautos atstovės, tiek aš negaliu pakęsti šitų mūsų mankurtų. Tai tas pats Gytis Paškevičius, tas pats Selas, tas pats Darius Mickus, Juozas Statkevičius. Tai man tiesiog šlykštu, kad jie yra. Ir juos reikia rodyti. Juos reikia rodyti, kaip zoologijos sode, kad yra tokios impotentinės, nemastančios beždžionės. Arūnai, o ką jūs manote apie tuos mūsų tautos atstovus, kurie vis dar yra Rusijoje, kurie vis dar ten likė ir kurie iš vis nepareiškė jokios pozicijos? Tai ir žymiosios aktorės, ir ta pati Ingeborga Dapkūnaitė. Ką jūs apie juos galvojate? Aš manau, kad jie yra toksai, pavadinčiau, paukštelio narve sindromas. Jie ten gyvena, jie ten lesinami. Ir niekur negali iš ten ištrūkti, nes vienas dalykas, labiausia, ko gero, kad nelabai ir nori ir nelabai net svarsto. Tai jeigu tu sėdi svetimam narve ir tave
ta ranka šeria, tai tu turi arba gėduoti, ką jie užsako, arba tai, ką daro, bent jau tylėti. Tai jos ir tylė, nes čia jų pasirinkimas. Jos nusprendė savo tą būti palikti Rusijoje, nekelti jos į kitas pasaulio šalis ir jos yra priverstos tą dalyką daryti. Nors iš tiesų tylėjimas apie karą yra pritarimas jam. O ar jūs pasigendate, Arūnai, čia Lietuvoje, pavyzdžiui, na, iškilių asmenybių, svarbių žmonių pozicijos, kurie irgi galbūt tyli ir neaišku, ką jie galvoja? Aš manau, kad kuo daugiau visuomenės veikėjų apie tai kalbės, tuo labiau visuomenė bus pasiryžusi priešintis, nes tie pasakymai, suvokimas, tai nėra gąsdinimas. Oi, tik negąsdinkit karu, mes negąsdinam, karas jau vyksta, nuo mūsų kalbos tarpusavėje visuomenėje jis nepasikeis. Karas neužsidarys savaime nuo to, kad mes apie jį kalbėsim. Bet apie jį kalbėdami mes paruošėm savo žmonės, savo visuomenę tokiai galimybei, kuri neduok Dieve, ateis iki mūsų durų. Ir mes turim būti pasiruošę. Todėl kuo daugiau žmonių išsakys savo labai aiškią, labai griežtą poziciją, kuo daugiau žmonių stos į tą pačią šaulių organizaciją, tuo mes labiau būsim pasiruošę. Jūs pats priklausot šauliams? Taip, aš prisiekiau, daviau sausio 13 parlamente. Dar Audrius Butkevičius buvo šitas krašto apsaugos ministras ir vieną kartą davęs priesaiką šauliuojasi visą gyvenimą. Tai aš labai pritariu tiems, kurie eina, kurie būna, kurie galbūt jie nėra tie, sakysim, kaip rezervo kariai, bet jie padeda kitais dalykais, kuriais išmano, nuo logistinių iki visų kitų dalykų. Šaulys yra ne tik tas, kuris laksto su šautuvu ir kovoja su priešu mūšio lauke. Šaulys yra tas, kuris visų pirma yra čia, širdy ir daro tai, ką reikia. Aš jaučiuosi šaulys už tai, kad mes su Inga priėmėm tos žmonės, priglaudėm, kad jų tėvai, jų vyrai kariautų. Tai čia kiekvieno šaulio pareiga kažką daryti, kad mums būtų laisviau gyventi. Nes laisvė, kaip sakiau, nėra duotybė, bet ne visi tai suvokia. Kiti klausia vieną dalyką. Tai ką laisvė davė man? Na, tai čia aš galiu šnekėti, ką nori. Tai šitiem idiotam noriu pasakyti, kad paklauskite, ne ką jums davė laisvė, o ką jūs jai galite duoti. Manau, kad dažniausiai bus visiškai nulis. Didžiausia problema, kad jie net nesuvokia tos savo kalties ir dar toliau jie patys save žemina. Selas pareiškia, aš už tai, ką aš netgi pervežiu 500 tūkstančių eurų į paramos fondą Ukrainai. Nei įrodymų, nieko, jis nieko nepadarė. Šitas išgama prisišnekėjęs, dar ir dabar jis meluoja, kad jis net paremė 500 tūkstančių eurų. Tai kokio reikia būti šito apskritai moralinio degradavimo lygio? Jis dar ir dabar meluoja ir tokią dalyką. Aš 50 tūkstančių eurų pervedžiu Ukrainos fondą. Bet yra ir labai gražių pavyzdžių, ar ne? Yra labai daug tokių gražių susivienijimų, naujų pagalbos fondų atsiradusių, pavienių asmenų iniciatyvų ir stiprus kartu. Ir apskritai tas visas mūsų tautos toksai susitelkimas, ar ne, to karo akivaizdoj. Nežinau, tai turbūt toksai vienintelis dalykas, kuris džiugina bent jau mane, tai kad mūsų tauta tapo, atrodo, labai vieninga ir kaip kumštas. Orientuojantis į tą pagalbą. Mane džiugina ne tik tai, ką jūs pasakėte, tai iš tiesų mane džiugina ne tik tos iniciatyvos, bet kai tu supranti, kad tokių žmonių yra absoliuti dauguma. Tie moraliniai, sakysim, atmatos, jie sugadina mažas šaukštelis deguto ir statinė medaus, bet jų yra niekinga mažuma. Nors, žinot, mes su vienu kolega nepreseniausiai kalbėjom ir labai toks skaudus suvokimas atėjo, bet aš manau, kad tai būtų buvo. Jeigu rusai būtų užėmę, sakysim, tą blitzkrygo metu Kyjevą per 2-3 paras, kaip čia tikėjosi, tai tokių būtų išlindę gerokai daugiau, nes jie tiesiog laukia, kaip čia dabar pasibaigs. Ir kaip pasibaigė niekaip, arba, kitaip sakant, labai labai blogai, nes Rusija ten įklimpo ilgam, nes galima užimti teritoriją, negalima užimti tautos, kuri tapo viena dabar. Ten dabar, kaip sakiau, nėra neskirsto rusakalbiai,
ten ar vakarų ukrainiečiai, tai yra kaip vienas lydinys susilydė, ukrainiečiai, Ukraina, valstybė. Aš manau, kad ačiū Dievui, kad taip atsitiko, nes tų vatnikų būtų išlindę po 2-3 dienų pergalingo blitzkrygo gerokai daugiau. Nes jie būtų puikiai supratę, a, taigi dabar jau galbūt čia pas mus eis, tai gal reikia iš karto prisiregistruoti, kad čia mes esam tokie geriečiai. Taip, tai yra normalus įskaičiavimas. Ir nemaža dalis politikų sėdėjo subinės susiraukę ir laukė, žiūrėjo, kaip čia bus. Mhm. Arūnai, dar toksai paskutinis akcentas, Zelenskio fenomenas. Ką jūs galvojate apie šitą žmogų? Koks jums susidarė įspūdis? Ar jūs kažkokią turėjot prieš tai apie jį nuomonę, o jinai galbūt pasikeitė dabar? Na, apskritai šitos šalies lyderis, kuris tapo jau ir viso pasaulio lyderiu. Istorikai jūs met ginčiasi, ar istorinės aplinkybės sukuria tą istorijos veikėją, ne? Ar tas istorijos veikėjas sukuria tas aplinkybės, dėl kurių jos ten, sakysim, vystosi vienai par kitaip. Tai neprieinama bendros nuomonės, bet apskritai, kad tai yra tarpusavės susiję du tokie indai susisiekiantis, kad ir istorijoje įvykiai, ir tie istorinės asmenybės, kuriuo jau tapo Volodymyras Zelenskis. Tai jis yra geriausia, kas galėjo ištikti Ukrainą tokios tragedijos akivaizdoje. Tai yra tas lyderis, kuris yra vertybinis. Ir tai, kad jisai yra galintis pasakyti, mokantis pasakyti, pats savo kalbas parašantis, ir tai, kad jis yra buvęs aktorius, yra ne minusas, o pliusas. Šitoj stresinėj situacijoje, kuri atsirado prasidėjus karui, jis jaučiasi kaip žuvis vandenį. Aišku, jis mielai taip nesijaustų, bet jis negali pasirinkti. Jis galėjo pasirinkti tik vieną dalyką. Emigruoti iš šalies ar ne. Ir jis pasirinko, pasakė vieną iš savo sparnuotų frazių, man nereikia pavėžėjimo, man reikia amunicijos. Kai Bidenas pasakė, kad taip. Galim čia, mes jūsų laukiam. Istorinė jau auksinė tapusi. Taip, ir jisai pasakė, kad aš kovosiu iki galo ir jeigu reikės su ginklu rankoje. Mes negalim bijoti mirties, mes tik tai turime jos vengti, nes tai neišvengiama. Ir kaip per vieną filmą pasakė, mes negalime pasirinkti ar mirsim. Klausimas, kaip mirsim. Didžiausia problema, kad matydami, kaip žudomi žmonės, kai kurie dvasioje jau yra numirę, nors dar vaikšto ir to nežino. Vat čia yra pats baisiausias dalykas. Slavą Ukrainą. Slavą gerojimą.